Šiandien mes esame su jumis Trakose, arba Trakose, centrinėme miesto stadione, kuriame netrukus prasidės pirmos lygos ketvirto turo rungtynės. Tiesa, šiandien Cirilo aikštėje neišvysime, jis sėdi kartu su oficialiais asmenimis vipinėje tribūnoje. Na ir yra tokių kalbų, kad Cirilas buvo išnuomotas. Štai koks tai pavojingas epizodas. Baudas, sako Vaidas Sabaliauskas, bet ne ir Arnas Borodinas. Ar imsis iniciatyvos, ar žais iki galo smūgis. Nepavyksta Korei Koelio išnaudoti šios puikios situacijos su kamuoliu Riterių dubleriai. Ernestas Očkūnas, Dominik Koc. Na ir smūgis ir kamuolys tinkle. Vienas nulis priekyje Riterių dubleriai. Polėjus, tačiau ir štai labai pavojinga situacija. Cody Mouse pasiliko su tam, pasiliko. Nu, išbėgo iš nuokalės, nu pat. Dvyliktasis numeris. O Kuoha Godwin, Riterių dublerių komandos narys. Klausmingai. Na ir štai, koks tai darbinis Ibrahimas Kojų suma įvartis. Bėgo iki galo ir tas bėgimas pasiteisino, privertė suklysti Riterių B komandos vartininką. Na, tokiais įvartis gal YouTube'u ar nesusprogdinti, bet įvartis yra įvartis. Vidurys. Rezultatas lygis. Na, o čia sakta. Ernestį kaip pavėluoja ir norėjau pasakyti, kad yra baudžiama, tačiau Ernestį. Ir man tas nukutinojaičius bandė mesti ataką tarp du futbolininkus. To padaryti nepavyko. O, kokia. Paudinau, atmeta kamuolį Ibrahimui Sori Suma. Pastarasis kovoja su. Puikus įvartis ir Mantas Makutinovičius, Radoslav Ruseckį. Čia taip iš nieko, situacija, kuri nežadėjo nieko blogo Riterių jaunimui, virto Vilniaus Vyčio komandos įvarčiai. Ibrahimas Sori Suma pakovojo dėl kamuolį. Daug ir dvies prieš Deivido. Bet gražino kamuolį atgal Roku Martinsovo, pastarasis štai taip įmeta. O, koksai variantas. Jis ir labiausiai patyrė Riterių B komandos žaidėjas, grįžtintis kapitono raištį. Na, čia jau kuo baigti šie tata, neblogas reidas. Perdamas į kairę. Gytis Paulauskas, labai stiprus ir tikslus smūgis. Sori Suma kovoja dėl kamuolio, Arnas Borodinas ir iš karto siunčia Artūrą Dolžnikovą. Pirmoji pažintis su kamuoliu, 1-1. Labai tas klasingas smūgis. Mano Paulauskas šį kartą suklaidino Taudį. Taudimo, turbūt. Oho, koksai jau atrodo čipkaus smūgis, kintinės gerelės. Ir vėl daug abiejų komandų žaidėjų pasigūrė gražus taras prieigas, atsuojamas kelius rėjo kamuolys. Ne, nepavyksta kamuolio išmušti ir kamuolys vartų tinkle. Tai pasižymėjo antrasis Riteriai B komandos numeris. Akselis Matijas Kalernas. Bandymas smūgiuoti iš toli. Pasiekė kamuolį, tačiau Karolis Kirbas. Kalno tarpojas, pažanga. Aldas Korsakas. Su Mantu Makatinovičiu, Andrius Kazakevičius. Jis bando smūgį toli ir nuostabus įvartis. Na, tai tikrai neįtikėtinai tikslus smūgis. Kamuolys leidžiasi tolimą į viršutinį vartų kampą. Nebejoju, kad šis Andriaus Kazakevičiaus smūgis papuoš pirmos lygos gražiausių savaitės įvarčių topų viršūnės. Na, galbūt yra savo vietą ir sezono topų viršūnėse. 3-2, Andrius Kazakevičius. Kaimė gynybos plangė, tačiau panašu, kad renkamas, na, atmetamas jam kamuolys ir jo toksai nevykęs bandymas. Na ir kiek tam atteks kamuolys. Artūras
Dolžnikov stebėtojų vaidmenyje. Šarūnas Samulinas skelbia rungtynių pabaigą. 3-2 pergalę iškovojo Vilniaus Vytis. Tiek šiandien naujienų iš Trakų centrinio stadiono. Vilniaus Vytis į mūsų YouTube kanalo paskyrą sugrįžt jau birželio 30 dieną. Antradienį, kai vyks Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyro rungtynės, kuriuose Vyčiai susitiks su Telšių Džiugo komanda.